Blemba, aš tik norėjau numauti langą. O kur tai privedė? Tai kad biškį sulaužiau radiatorių. Čia šiaip jau lyg tai kažkas jau buvo tvarkyta, lipdyta gal. Bet žodžiu, pajudinau ir nuliūžau ten tas flančas. Ir dabar čia nieko gero nevyksta. Reikia radiatoriaus kitų. Šiek tiek dar palaistim rūdžių įvažiuojant. Čia šiek tiek įklyjo užneša irgi. Surūdėjęs antifrizas. Bet mes supilsim gerą. Nu tokį, taip sakant, laiko patikrintą, bet gerą. Aišku, kai radiatorių gausim. Bet, aišku, tą praugą dabar pakeisim ir tą vandens pompą, ir termostatą. Pasiimim plančą čia, kur ant kardano maunasi. Čia pasiraudo ant šlitų jisai yra. Čia tokias kardelį nusimauno ir viskas ten labai fainai gaunasi. Toliau dar vaustų dangtelių tarpinę ir karterio tarpinės pasiimim. Ir dar suportų ram komplektus. Taip sakant, mančetukai ir išorinės gumelės apsauginės. Tai reiks sudėti apsauginės gumelės, nes dabar kol kas tik tokia ir yra problemėlė čia. Mano suportų šiai viskas gerai, bet tas gumelės reikia išorinės pakeisti. Bent jau pal šitos pusės, man atrodo, anos dar gerai. Taip pat, kaip sakiau, vandens pompą termostatą keisim, tada dar reiks rankinėlę uždėti ir valytuvus uždėti. Valytuvus, blemba, netokius pasiėmiau, žiūriu. Tas uždėjimas, fiksavimas kažkoks tai mažesnis ant šitų naujų ir jie patys yra mažesni. Na, bet manau, ką darysi, bus gerai. Aišku, reikės biškį pamodifikuoti kojeles, tai yra biškį susiaurint. Nu, vot, o čin pravilina modification. Išėmėm radiatorių, kadangi, kaip ir žinot, ko gero jau iš jo nebus. Taigi puikiai progresuojam, atsileidom čia tą dirželį, sukam škyvuką, metam diržiuką ir keisim pumpuką. Na ir kągi tu mums pasakysi? Nieko gero. Aš jaučiuosi kaip tikras ekstremalas. Pažiūrėkit, kaip įstačiau kiberą tarp lentų ir jisai vis dar laikosi, puikiai sugavo antifrizą. Ten tokie mūsų, kaip jau mes žinom, pavargus. Naujoji, tai aišku, jinai yra naujoji. Ir dar mes čia turime tepimo tašką įsukta. Išvirkštėm tepaliuko, tai turėtų jinai čia gyventi. Tikrai dar mūsų atgyvent mums reikalingą laiką, tikrai. Štai ir turime gumelę naują. Užmesim ir turėtų būti dabar puikiai viskas reguliuotis, laikytis. Standžiai. Reiks dar tą visą mišinį sureguliuoti, tai manau, pasijungus tą mano lambda zondų reikalą visą. Tik tai, kad reikia padaryti išmetimę vietą jam kažkur tais. Ko mes šiandien, manau, nedarysim, nes biškai čia per daug reikalų yra. Šitą išmetimą, nu, kai išmetimą visą darysim, tai tada prieisime prie to viso lambda zondiško reikalo ir reguliavimo normalaus, o dabar sureguliuosim taip, kad dirbtų tiesiog. Ir štai mūsų flančas, tikėjausi bus žymiai daugiau problemų, o čia tik tai, taip supranti, jis maustosi labai lengvai. Išsimauno viską, pasistato, nusėmam, sakau. Čia šiek tiek gal plaktukėlių reiks, ai šitą turbūt reikia atfiksuot. Nustūmėm ir... O taip, turim flančiuką, tada čia turim dar mes sriegį, ir čia buvo varščiukas įsuktas. Nežinau dėl ko čia gal tepimo taško kokiam ar ką, bet esmė kame yra, kad mūsų naujas flančas turi tą skylę, bet neturi sriegio čia. Tai čia taip ir suprask dabar kaip nori, kam čia buvo kas padaryta ir kas kaip turi būti padaryta, ar čia koksai pasidaryk pats, gal komplektėlis skaitusi. Na ir pažiūrim kaip čia atrodo tas palankstymas, štai kaip matote yra palinkus tau selį normaliai, tokia vat jo, nelabai. Čia palyginimai va normali, kaip styga aišku, eina tiesiai čia tas kraštas. O šičia toksai viškiai šitai palingęs ir dar šitai toks. Oficialiai nestaliuotas. Taip žinau, dar čia lieka šitas pakabinamas guolis. Bet šiuo nežinau, ką čia su juo daryt, kaip čia su juo daryt ar nieko nedaryt. Tai kol kas nieko ir nedarysim, nes pats guolis yra geras, tik guma išplyšus. Tai reiškia, kad kartais gali biškiai ten dunktelt vieną kitą kartelį, bet... Esmė, kad niekas čia niekur nepabėgs ir nieko blogo čia realiai nenutiks. Tai va čia, pavyzdžiui, šita apsauginė gumelė kažkokia buvo išbrinkus, nežinau nuo ko, nuo tapo, šiaip išbrinksta ta guma, bet šitos gumelės jos turi būti atsparius jau tokiem reikalam. Nu, bet žodžiu, akivaizdu, kad neatspari, išbrinku, matos kaip viskas išdidėjo, diametras, nes neturėjo būti tokia va. Tai va, uždėsim čia, nauja ir bus viskas čiki.
Čia šitą kaip ir normaliai, tai net nežinau, jaučiu, kad neverta jos keisti. Apie plovimo varikliukai tai epiniai galiu pasakyti. Žodžiu, čia viršui gaunasi, kad varikliukas. Tada čia eina bubukas, kuris sukasi ir jisai suka tokią ašelę apačioje. Čia vat štai matot, yra ta ašelė, čia matot, nėra tos ašelės, jinai ten įkritus iš šito. Ir čia gaunasi kaip praktiškai kaip turbina veikia ir pučia čia tą visą skystį. Šustrei, šustrei. Įdomu, tą pavyks surinkti normaliai, jeigu ne, tai šito reiks iškrapštyti, nes šitas visiškai nusprogo varikliukas, o šitas šiaip netaip išsikrutino ir tada įsisuko, jau dabar sukasi kaip vijurkas ir galbūt kažkiek tai veiks. O, biškį pagedęs kaip matau, bet gal nieko, gal veiks. Dedam čia vieną laiduką, čia kitą laiduką ir žiūrim. O, veikia! Žvėris. O dabar kombo, ar veikia visas plovimas iš vidaus? Valytuvai gerai. Viskas kuo puikiausiai. Turim dar žigulių dalių ir gali būt, kad jau paskutinės jau yra. Na, aišku, kokio šūnėkio tikrai dar prireiks, bet smėj, kad darysim išmetimą, tai čia turiu vamzdžio, nusipirkom tą vamzdžio į sujungimą. Tada dar kitoj vietoj sujungimą išmetimo. Kniedžių reikia slopyti dugną ir hermetiko dar, jeigu kur prireiktų. Nu, iš esmės, man baigėsi hermetikas, tai nusipirkom su hermetiku. Taigi, išmetėm iš čia, vat, šitą nesąmonę. Dėsim paprastą tiesų vamzduką tokį čiūkšt, tada jį čia į tai perpjaut ir greitą jungti ir viskas, išmetimas mūsų bus tvarkingas. Panašu, kad šitą galą jau sutvarkim, čia dar nesukau, nes ten na gal reikia tvarkyti, tai žodžiu, čia paliksim laisvai kol kas, dabar reikia galų įvaryti ir pažiūrėti, kaip kas gausis. Žodžiu, čia užsiknisau realiai virį, nes neina prieit normaliai ir labai aš tikiuosi, kad ten visur užsilieju. Paklausom, kaip dirba dabar su pusė išmetimų padaryto. Štai, beliko dabar aną galą dar priveržti tą jungtį, nes, nu žodžiu, šiuo čia suveržėm jau viskas kaip ir normaliai, dar vienas dalykas, tai šitus dratus reikia pakeisti kažkokiom tai gumom, nes irgi nelabai, manau, patiks technikiniai. Ir pilnai suverintas išmetimas, aš kažkaip nenustepčiau, kad dirbtų vos ne taip pat, bet pažiūrėkim, gal dirbs labai fainai kaip nors, ten tyrai suprandė, kaip koksai pirusos net be variklio. Sakyčiau visai normaliai, nesigirdi jokių kiaurumų atrodo, toksai tradicinis žigulinis garsiukas. Štai ir turime išmetimo gumų, kurias bandysim pritaikyti ir pasiėmėm dar skysto metalo vadinamo. Bandysim klyvo tą patį radiatorių, nes taip nėra lengva įrasti, jeigu taip sakant rastai, tada visai brangu, kai kainuoja. Tai užklyvosim, kaip čia buvo užklyvota kažkada. Ir turėtų laikyti, manau, čia vis tiek dar to stiprumo kažkiek yra, reiks nejudint, taip sakant, tvarkingai gražiai įdėti. Tai viskas. Nu, žinau, kad galimas daiktas, kad net nereiks čia man tų klyjų. Čia, žodžiu, taip labai nesunkiai su šito mano žieptuvėliu. Jis išildo ir lydausi tas metalas, čia aplydyta, kai buvo originaliai, čia visgi, ai, nu buvo klyvata, bet čia žodžiu, originaliai aplydyta buvo, tiesiog lydmetaliu, tai mes pabandysim, čia žodžiu, nu, čia jau nuėmiau dabar nuo šių čia tą lydmetalį užlietą, ir čia apšveisim, kad, taip sakant, liptų tas lydmetalis ir pasimsim to, kur aš lituoju, nu, tiesiog lituoju laidus. To pačio irgi kaitinsim šitą visą avariją, supranti, ir bandysim kišti. Tai turėtų ten, kadangi tas lydmetalis kartu su tuo, nu, žodžiu, nežinau, kaip jis ten vadinasi, fluxas, kaip ten kažkas, tai jisai turėtų labai smagiai prilipti ir viskas būtų čia fainai. Pabandžiau, atrodė jau kažkas gausius, bet tada man nelabai patiko rezultatas, tai panaudojau tą darvikę ir bus, manau, gerai. Na ir ką, įdėjom radiatorių atgal, viską pajungėm.
čia dar šitų varščiukų neprisukau, nes nepasiėmiau raktelio, žodžiu, užpilsim antifrizą, žiūrėsim kaip ten kas, ar neleidžia ir panašiai. Na ir kągi, viskas kuo puikiausiai veikia, temperatūra taip įdomiai pasilaiko ties raudonu tuo brūkšniuku, bet esmė tame, kad jis vis pasilaiko, ventiliatorius beje, elektrinis aušinimo veikia tas, kur ant radiatoriaus, ir daviklis veikia, ir ventiliatorius veikia, ir srovė ateina, nu, pilnos kelniais laimės, žodžiu, jis jungia viską tvarkingai. Toliau signalas taip pat veikia, labai toksai fainas, sakyčiau, bet dabar nepypinsiu, nes biškį tamsu kitą dieną. Ir ką žinau, radiatorius atrodo irgi sandaru. Viskas, gumas dar nesudėjom, bet kitą dieną sudėsiu, manyčiau. Ir ką, dugnas tik tai teliks, atrodo. Na ir šiek tiek pasireguliavo karburatorius irgi, be to procesu viskas dirba, irgi važiuoja normaliai, atrodo. Tai netgi rizikuočiau važiuot ant benzo, ant dujų, tik tai dar nežinau, dar dujų reikia užsipilti, nes dujų nėra. Bet šiaip jau žodžiu, viskas kaip ir kol kas yra fainai. Pečiukas šilto nepučia, bent jau pirmai nepūtė, nors ir buvo jau beveik užkaitęs variklis. O dabar ką mes čia turim? Šis į langus nelabai ką pučia. Aplamai čia tas jau pūtimas toks juokingas, bet pučia. Pučia. Tai reiškia, vasarą galima gyventi, nors čia realiai to vėjelio vasarą nereikia. Ar taip ar taip, čia viskas kiaurai pučia. Ir atėjo laikas žiguliui lopį dugną. Čia turim tokį donorą kapotą. Taip pat kniediklį ir kniedžių turim dar taip pat. Žodžiu, nevirinsim, o kniedinsim. Nes vienas dalykas netaip užknisa virint. Kai, žodžiu, virš savęs virini ir tavo ant galvos tyška tos žiežirbos viskas ir panašiai labai fainai, ne? Ir kitas dalykas šiek tiek paprasčiau. Nors, nu, ką žinau, nu jo, paprasčiau. Išgrįžiai skylę, įvariai kniedę, dan. Turime dar vieną tokią problemėlę su dujom. Tai dujų reduktorius, kaip matote, yra apšalęs. Tai reiškia, kad jo nešildo, kažkodėl necirkuliuoja. Čia yra biškai pajungta durnai. Tai yra pirmas dalykas, nes čia gaunasi, kad iš variklio, man atrodo, eina per pečiuką, tada iš pečiuko eina į reduktorių ir iš reduktoriaus grįžta atgal. Tai žodžiu, šiaip jau, pavyzdžiui, jeigu mes pečiuką išjungę, kad užkirtę, kad necirkuliuotų pečiukyje vanduo, iš karto automatiškai mum nešildo reduktoriaus. Taip kad, vat, už tai čia yra nesąmonė. Dėl ko jis išalų, išsiaiškinau jau pilnai čia. Tiesiog pečiukas nepraleidžia vandens, nu, tiesiog uždarytas sklendė yra. Tas sklendė yra tokia biškį parūdijus matosi ir, nu, jis tiesiog užstrigus yra, vat, štai čia, vat, randa senai. Truselis jos netrauko. Taigi, kaip sakiau, padarysim taip, kad tiesiog į reduktorių, biškį perdarim gudriau čia, nežinau, kodėl čia tai pirmai durnai buvo padaryta, esmė, kad va, šitas vagalo šlangos yra grinai išmestas ir patrumpintas lygiai į ten pat pasijungę, skirtumas tik tas, kad aš pravedžiau normaliau ir tą šlangą nu, nereikia tokios ilgos, anksčiau čia tūkia, va, varydavo aplinkui, o dabar čia taip, supranti, gražiai pravariau, ir viskas gerai, taip pat ten ir tą patinę ten. Irgi biškį pasakiau jums tos plančius, kad geriau būtų ir viskas dabar turi būti gerai. Tai va, pagaliau tą sulūpim dugną, užsiknisau ten žodžiu, aišku gavusi ne kažką ten, nu, kur normaliau, kur ne kažką, bet vis tiek gavusi, manau, bus gerai. Esmėtame dabar dar vienas dalykas, tai klausimas, kas susidūrė su žiguliais normaliai, kaip sakoma, lygeliai ar kažkas tokio, nes taip viskas normaliai, nu, ta prasme, nei šio, nei iš to, vienu metu praktiškai kaip ir pradėjau neveikti gale gabaritai,
Numerio apšvietimas, rodo pilną baką rodiklį, ta prasme benzino iš lempos ir, nu, ta prasme, tuo pačiu metu ir salone lempa dega ištisai abiem padėtim. Ir dar avarinį įjungus, tai kaip trumpintų, tai, tiesą sakant, įjungia avarinį, kažkas pats aksėjo taip keistai tą rėlį, nemirksėjo ir dabar jau neatsaksi. Na, žodžiu, čia reiks varyti, čia ten, kas ten sprogus, suviklis, kakus, greičiausiai. Bet esmė, kur ieškot galų? Nu, aišku, ten laidai ateina trys ir ten pasibaigia visa ten aukštoji matematika, bet esmė, gal šiaip kokią lygelę, žinot, kodėl būtent visi tie dalykai vienu metu pasidarė, tai, prasme, aš netikėjau, kad žiūklyje įmanoma kažkas su elektra, kad būtų kažkokie mindfuckai, bet čia normaliai, sakyčiau, ten nu, keli dalykai iš karto vienu metu ir taip nesąmonė tokia. Ten, blem, atrodo viskas šiauriai paprasta, bet gal sulyjo vandens kur, bet tai, kad čia nelyjo, čia šiom dienom. Nu, nežinau, žodžiu. Esmė, kad jeigu kokių minčių turi, tai būtų malonu. Ir reiks kitą dieną pasigilinti biškį, nes dabar biškį jau vėlų. I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. Life was stringing me along. Then you came and you cut. Tada tokia galvosi kaip kokia girgždanti dviračio sėdynė. Bet nieko, šiaip tai tiesą pasakius, tai 100 kartų tvirčiau čia viskas yra, nes pirmai čia taip paspaudai ir viskas siubuoja, visas dugnas taip kilnuojasi jau dabar, kaip uola.